Savaitgalį startavo 15-asis Baltijos moterų krepšinio lygos čempionatas, kuriame gerokai sumažėjo komandų norinčių varžytis lygoje. Klaipėdoje vietos Leminkainen ir Talinoje Kleks ekipos pradėjo 8 komandų turnyrą, kuris baigsis kitų metų balandį. Pernai dėl Baltijos čempionių vardo kovojo 17 komandų, šiemet reguliariajame sezone žais 7 ekipos, pasidalinusios į 2 pogrupius. Pusfinalyje prie 3 stipriausių ekipų prisidės 11 kartų čempionate nugalėjusi Vilniaus Teo ekipa. B pogrupio komandos jau pradėjo čempionatą. Klaipėdos Leminkainen rungtynių pradžioje su Estėmis spurtavo 17-2 ir dvikovoje intrigos nebeliko. Visas rungtynės dviženklių skirtumų pirmavusios šeimininkės rungtynių pabaigoje leido rungtyniauti pačioms jauniausioms komandos krepšininkėms ir nugalėjo varžoves rezultatų 70-60. Nugalėtojų vyriausiųjų trenerė pasidžiaugė lengvų startų ir galimybę išbandyti visas krepšininkės. Mes jau kaip žaidėm draugiškam turnyre Lenkijoje ir dabar oficialios pirmos rungtynės yra čia Baltijos krepšinio lygos. Tai manau, kad iš tiesų yra gerai, kad nereikėjo, galėjom parodyti viską, ką galim visos žaisdamos. Ir visos žaidėjos pirmas rungtynės galėjo pažaisti. Tai tikrai iš tikrųjų labai džiugu yra. Klaipėdos Leminkainen ekipa nieko neišsiskirdavusi Baltijos moterų krepšinio lygoje, šiais metais nusitaikė į lygos apdovanojimus. Mūsų pogrupis yra Estijos komandas ir Lietuvos, nes daugiau pakol kas niekas nepareiškė noro žaisti šitoje Baltijos lygoje. Tai manau, kad pusfinalius tikriausiai tikėkimės, kad bus darysim Klaipėdai ir tada pamatysim, kas išeis į finalus. Be Leminkainen ir Talino Ekleks komandų B grupėje žais dar viena ekipa iš Estijos – Talino TLU. A grupėje dėl 2 vietų pusfinalyje kovos Baltarusijos Grodno, Minsk 2006 ir Berezinos ekipos bei Ukrainos Team Skuf komanda.